galbūt pirminė, tačiau terbintrai to neįžvelgė. Kalilas Tomasas Bojus Dino Ramanausko metimo į krauną. Galaizakis arčiau krepšio atakuoja Mantą Kalnietį. Džošas Nymau. Galingas blokas. Šias Donavičius ir Ernestas Sederevičius. Lupa lanka. Prie pabaigos, o čia dar kartelį. Įspūdingas Martino Varno skrydis ir jo dėjimas iš viršaus. Turėjo problemų ir Čiuškus taip žaidė gynyboje keitis Radzevičius. Laikus, jo žaidimas geras, perdamas jam, po to jau į kampą. Čia Spydis Mitas nesiryšta atakuoti, bet Arnas Butkevičius.